Labas rytas, esu tiesiai prieš Skogar krioklį. Pagaliau matėsi, kaip ir rytas. Geras oras, nėra labai šalta, nėra vėjuota. Linkėjimai Lietuva. Bet tikrai neįtikėtinas. Toksai ir aukštokas, ir toksai ir platus. Labai gražus išties. Labai. Žuvyčių nesimato. Vienas populiariausių. Neveltai, tikrai. Verta čia būtinai atvažiuoti. Visi fotografai susirinkę nuo ryto. Paskui raidžiau su dronu, sudėtinga. Čianai labai nešioja. Tik iš toliau galėjau. Negalėjau arčiau. Labai. Nors nėra vėjo išties, bet nuo krioklio eina ta jėga ir viskas. Tai va. Nu ką, gražuolis. Jau prašvito, važiuojam į tą paplūdimį. Matysim, kiek ten žinu. 10 km iki to nukritusio lėktuvo. Ir va, čianai, kur dabar esu, prie šito krioklio, čia yra pagrindinis, bet čia yra labai dar daug toliau paėjus aukščiau daug kitų mažesnių krioklių. Tai toksai irgi viena iš tų vietų, kur galima tikrai irgi atvažiuoti ir pasibūti visai dienai pasivaikščioti. Tai va. Aina savo, kaip pražu. Ten sniegas matosi. Ten žinau, kad yra ledynas. Rytas. Keturias mašinos parkinge. 8 ryto. Tokį keliuką va. Ojei. Tuoj privažiuosim tą lėktuvėlį. Fotkinus čia jau. Nu, jas tuoj išeis. Jau kaip ir atlaisvino vietą, dabar mano eilė. Tai va, viskas taip atrodo. Čianai. Vidinė pusė. Laidai. Dabar ir jūs beveik būsit čia pabuvę. Visokio išrašyti vardai ir panašiai ant sienų. Daug lankytojų labai susilaukė šitas objektas. Ir šiaip labai gražiai vietai. Prie pakrantės yra apsuptas kalnų. Nu va, prisirinko žmonių. Varom dar iki krantą. Tai va, dabar šiek tiek apie šitą lėktuvą. 1973 metais Jungtinių Valstijų karinio jūrų laivyno lėktuvas. Čia nukrito dėl to, kad jam baigėsi degalai. Tai va, bet visi žmonės išlikė gyvi, kas buvo viduje. Tai va, tai tokia ir istorija. Stovė jisai čia dabar kaip trukos objektas. Ir realiai išties, tai iki šito lėktuvo nuo mašinų ištelės, nuo gatvės, tai dar apie kokį kilometrą, jei ne daugiau, pusantrą, ta prasme, peškom, tai tikrai yra ką veikti. Ir dar taip pat visai svarbus dalykas, kad šitas paplūdimis dabar einantis tiesiai tolyn Likvik miestelio irgi yra labai populiarus, kadangi juodasis. Ir ten Atlanto vandenynas, tai irgi pasidomėjau, kad reik kartais per artiniai tą krantą, nes būna per artiniai tą krantą, nes jeigu vėjas ar kažką, tai ganėtinai bangos gali būti pavojingos. Tarp kitko, šita įdomus faktas, šitam paplūdimi buvo nufilmuoti Game of Thrones.
Nu va, dviratukas bus pabuvęs jau tikrai daugelį įvairių vietų. Dabar dar į juodą paplūdimį atvažiavęs. Labai gražu. Bangos jau. Į čia kažkas sėjo daugiau, ne. Būna iki čia ateina, jo, nes čia šlapia ir smisti. Nu, kur kokia bangelė. Ateina. Teks palikti šitą rojaus kampelį. Varom iki miestelio. Lietuvi! O, geras, geras. Kasdien sutinku po vieną. Po vieną? Nu, jūs du dabar. Kur minat? Visur. Po visą Islandiją. Jo. Kartės. Lipka. Lipka. Po visur. Dabar tai į šiaurę trauksiu. Kiek laiko? Visą aplinkui? Aha. Kiek laiko? Dabar šiandien 5 diena. Ai, tai čia pradžia žodžiu. Ir realiu jo. Mes dar galvojam, blembos palis gal nebelabai sezonus jau važiuočia, o reine kokie. Bet panašu, bet su dviračiu panašu. Va, o jūsų mašina? Aha. Jo. O nuomota ar savo? Nuomota, ne. O kiek laiko jūs? 10 dienų. 10 dienų, normaliai gal. Bet pietus tik tai, ne? Ne, buvome visą suplą. Ir šiaurė? Bet mes, nu kaip, kadangi nesezonas galvojam ar rim džipą, bet galvasi, kad nu tokia rizika, nes ir prausiai bus padaryti. Jo. Mes įvažiuotų visą šitą džipą ir toks nuožis naudos. Mes pasiėmėm tokį kemperveną. Toks kaip kėtis, kad vidai mėgoja. Jo. Planuoji čia laiko? Spalio 18, man atgal skrydis. Nu tai dar čia 2,5, 2. Kiek čia? Aš nežinau, nes aš tik žinau, kur važiuot, man reikia savo planą dienos ir viskas, ir kiek turiu jį numint, žinai, o daugiau tai. Jo, po kiek kilometrų maždaug gana? 100. Po 100? Jo, kasdien plus minus. Nu? Nu, 100 tai ne 300, kaip tau ten siūlė. Na, jo. Čia prak, žinai. Pavažiuokit su šitu. Ne. Tu nepradūrė? Ne, šitas naujas, šitas specialiai užsidėjau už tą kelionį, kitas, tai dabar, o, čia gerai dabar. Nes šitokie keliai blemba. Jo, kai išsukti reikia, jo. Nu jo, bus įdomu pasižiūrėt, kas toliau laukia, nes šia tai dar čia, va, iki šito miestelio lengva dalis, aš kaip sakau, o po to prasidės man įdomumą, o šiaurėje ten kalnai labiau. Kalnai bus. Jo. Šiaurėje lyja, dabar pila. Jo, ir jei nežinau, bet. Aišku, dabar tu, kai važiuosiu, jeigu nieks nesikeis nuo penktadienį, jau kaip tik pilsą mačiuoju. Būtų gerai, nes lietus tai eina savo, man ne. Nu, mes vakar čia vakare, kai jau lietos skafos, tas skriklis. Jo. Tai lyja vakare ir tas dvirtininkas su tokiu, nu, paprastu šituo celofaniniu to plošim, tai taip liudno, kai atrodė, blemba, vakaras jau pusė 8 tamsų ir mes įpralinkėm dar daugiau čia mums. Tai aš tą patį sutikau turbūt keli, tą patį, turbūt jo, nes jis irgi buvo su plošim. Šį nufilmavau. Jo, tokias, ar raudonas spalvas, ar kažkas. Kažkas, jo, aš taip greit, tik tai pramečiau irgi paskutinį sekundę, bet turbūt tas pats bus. Aš irgi turiu tą plošį. Loginį, kaip suprantu, ne? Nu. Na, ką čia potkini? Reiks pasižiūrėti, ką. Kur čia papulsim? Tik vieną dieną ar ta... Kasdien. Šiauriai šių žmonių nebus. Kempingas, tipo, draudžiama. Jo. Kas? Kempingas. Čia? Jo. Gali būti, bet yra daug ženklų, kur negalima. O labai daug ženklų yra, kur negalima.
Bet taip, tai, bet šiaip žinot, realiai iki čianai, ta pietinė dalis buvo ten labai tokia, kur ugnikalniai, žinot, ten daug akmenų. Dabar buvo laukai visur užtverta. O dabar aš nežinau, kaip čia toliau bus. Jo, čia jau, ta prasme, dirbamų laukų jau pilna, jo. Ūkininkai. Jo, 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 fermos arkliai, jo. Golden Circle. Na. Darė? Buvau iki Golfoso. Nu, buvau kraterį, nebuvau to visiškai, bet tai buvo keli objektai jo pas mane. Mes irgi va, tai Golfosą vakar nuvarėm, o tada iki čia. Krateris, ai, jo. Kerido. Jo, Kerido. Tada šitie geizeriai. Geizeriai ir Golfosas. Ir jo, geizeris, jo, buvau. Tai čia tik tai tiek, o ten pati pradžia tada ir mes nebuvom, nes ten parkas reikėjo išsukti, jeigu ten... Dabar sakėm juodas bičas ir tada tipo tolin gal iki šito, iki ledyno. To, ne? Jo, jo. Nu, aš irgi ten važiuoju. Tai gal dar ir pasimatysim. Galim. Kelio, žinai, pipsinkit jeigu, ką? Jo, jo. Stokit, nežinau. Aki sumuštyti. Jo, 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 dabar gali duot, irgi suvalgysiu. Pravažiuojant kažką. Išmes, žinai, tipo, per langą šetau. Per varžybas privažiuojant. Jo, jo, jo. Gal ir būtų gerai išties, jo. Na, savo, nu, geras, tai, bet jūs darysite tą nepilną ratą, ar pilną? Nu, jeigu išeis, tai pilną, ir nuo šiaurės vėl nusileisim iki Reikjaviko. Aš parodysiu. Geras, visai įdomu. Iš Vilniaus aš. A, iš Vilniaus. Ja, o jūs? Iš Rokiškio. Rokiškio, geras. Žinau, jo. Sūris. Labai gerai, nes aš kai pradėjau studijuoti, tai buvo, o, Rokiškiai, žinau, psichinė. Ar rimtai? Nu, jo. Didžiausias Lietuvoje. Ten didžiausias nusikaltimas pabėgė žodžiu. Geras. Nu, smagu, gerai buvo jūs matyti. Sėkmės. Sėkmės, galbūt dar susitiksim keli. Jo, ate. Jau antri šiandien. Jo, atsargiai. Ačiū, ate! Dabar va šitas pavadinimas. Va, ledynas matosi aukštai, aukštai, eikti savo. Dabar tarp kalnų perėjos. O, 12% statumas. Aha. Užkilsiu ir bus jau vykas. 5-6-7. Maždaug greitis. Iš Noviko miestelio matosi va gražiai uolas. Dar tenai eina juodas paplūdimys. Irgi. Gražiai šia labai atrodo. Nu, paprastas mažas miestelis. Apsipirkau žodžiu, pasikeičiau šiek tiek daiktus. Šiukšlės išsimečiau. Nes iš ties nėra daug kur šiukšliadėžių. Miestukose yra, bet taip, tai... nerasi. Tai va, reikia į vlogelį gal sumontuoti. Dabar galvoju, po to keli vėl 7 km nieko nebus. Va, aš startavau čionai. Važiavau taip. Dar čia buvau lindas, dabar esu maždaug čia. Dabar važiuosiu iki čia, tada čia nai. Tada jau parodysiu, kur vėliau. Važiavau šitą juodą į populiarų paplūdimį, čia kur vyko va miestukas mažas. Įdėsiu dabar toliau. Reikia dar numinti apie 30 šiandien kokį. Tai dabar bus sutėkinkiau, gali būti vėjas, gali būti kalnočiau. Tai matysim. O čia kokie vaizdai atsiveria. Bangos tenai. Eiti savo. Tenai kaip daužas. Juoda, juoda. Geras. Ten labai gražiai atrodo irgi. Pakrantė šita. Pasižiūrėkit, iki kur atėjo viena banga.
čia taip gali staigiai, ta prasme, net nepastebėsiu, viskas jau bėg. Visi irgi bėga dabar. Galingas šitas Atlanto bangas. 9 valandas vakaro. Dar keli, bet to jau baigsiu. Bet jau vėjas jaučias. Dabar sustiprėjo kažkaip. Šiandien numyniu 8.4. Tai jau visai kažkaip pavargau dabar. Vakar numyniu 101. Ir dabar radau čia vietelę tokią. Ryti šitą parodysiu, kur aš įsikūriau. Tokia įdomi. Nu žodžiu, kamera virš galvos irgi. Nu žodžiu, iki ryt. Gerą žiūrėjimą.